Vienoje Kupiškio krašto sutartinėje minimas mitologinis kalnas Dijokalnis yra netoli Alizavos mokyklos. Kalnas pasislėpęs tankiuose miško brūzgynuose. Todėl pagaminome informacinės rodyklės ir pažymėjome jomis kelią. Rugpjūčio 16 dieną jau antrus metus organizuojame savanorių žygį šį mitologinį kalną. Pagerbėme Dijokalnį rugių vainikų, gėlių puokštėmis, atlikdami senovinės apeigas, gėdodami sutartines, skaitydami sakmes, valome kalną nuo krūmokšnio atžalų, medžių nuolaužų. Gražius savo darbus vainikuojame didelę folkloro šventę, parodydami visuomeniai liaudiškos muzikos bei tarmiškos kalbos grožį. Organizuojame renginius siekdami, kad jaunas žmogus nors kiek prisiliestų prie tautosakos, tarmės žodžio ar senovinio amato. Organizuojame gimtojo Kupiškio krašto senovinės kultūros pažinimo pamokas, kurių metu vaikai klausosi ir mokosi gražių kupiškėniškų dainų, šmaikščių greitakalbių, susipažįsta su kupiškėnų patarmės lobiais, mokosi groti senoviniais muzikos instrumentais, žaidžia linksmus ratelius, gamina tarškynės ir drožia švilpynės, net mokosi sukti siūlus su senuoju verpimo rateliu, kupiškėniškai vadinamu kolvartu. Nori jaunimas perima vyresniųjų patirtį, vyresnieji pasisėmė jaunimo energijos. Mūsų renginiai būtų dar gražesni, jeigu turėtume autentiškus Kupiškio krašto tautinius kostiumus. Kadangi mokykla nedidelė, mokosi tik 100 mokinių, neturime pinigų jiems įsigyti. Tinkamų Kupiškio krašto tautinių kostiumų neturime net iš ko pasiskolinti. Kultūros centro Alizavos padalinė esantys tarybiniai tautiniai jaunimo kostiumai netinka nei medžiagų autentiškumo, nei siuvimo būdais. Netinkamai atrodome ir apsirengę močiučių bažnytiniais rūbais. Labai prašome paremti šį mūsų projektą savo balsais. Tai vienintelis šansas mums, nedideliai kaimo mokyklai, įsigyti autentiškus Kupiškio krašto tautinius kostiumus mokiniams. Labai norime juos turėti ir pratinti savo vaikus didžiuotis tautiniu kostiumu.